Šių metų gegužės mėnesį Druskininkų futbolo klubas FK Druskininkai pradėjo žaisti Lietuvos futbolo federacijos antros lygos pietų zonos pirmenybėse. Rugpjūčio 19 dieną pradėjo žaisti Lietuvos futbolo federacijos antros lygos pietų zonos pirmenybių antrąjį ratą, Druskininkų futbolo klubas šiuo metu yra 8 turnyrinės lentelės vietoje. Rugsėjo 1-ąją sužaidę rungtynę su FK Bekentas, Druskininkų futbolo klubas pralaimėjo rezultatu 2-4. Šį šeštadienį, rugsėjo 8 dieną, FK Druskininkai susitinka su komanda FK Gariūnai. Žaidimą galėsite stebėti universaliame Druskininkų sporto aikštyne 14 valandą. Rungtynės pralaimėjom labai apmaudžiai 4-2, nors komanda nebuvo tokia, kuri būtų neįveikiama. Rezultatas buvo ne mūsų naudai, bet pralaimėjom, manau, dėl grubių gynėjų klaidų, kurios tokie žaidėjai, kurie žaidžia gynimą, neturėtų tokių klaidų daryti. Tai vienintelė mūsų ir pralaimėjimo priežastis būtų, kad mes nesusitvarkom su gynybos grandimi. Šiuo metu tokių net nėra ryškaus lyderio, kuris muštų įvarčius. Vienas rungtynės įmuša vieni, kitas rungtynės įmuša kiti. Galbūt ir tai atsiliepia mūsų, kad nesugebam laimėti, kad nėra aiškaus lyderio. Turnyriniai lentelėje yra viskas labai susispaudę visi, todėl kad tas taškų skirtumas nėra didelis tarp komandų ir keletą rungtynių laimėjus iš karto turnyrinėje padėti mes pasigerintumėm savo padėtį. Bet kada pralaimi, iš karto automatiškai kitos komandos kyla, mes liekam toj pačioj vietoj. Trečiadienį žaisim su Prieno Rūdupio komanda, kur išvyko mes jiem pralaimėjom 4-3. Tenai irgi yra gan stipri komanda, tai bet manau trečiadienį pabandysim laimėti.